kanalo žiūrovai. Sveiki bičiuliai. Čia kulinarinis kanalas Vyriška virtuvė. Šiandien gaminsime troškinį, kuris atsirado Italijoje, kai italai dar nevažinėjo Fiatais. Tai sotus ir labai skanus troškinys. Toks, kad net nona man pasakytų: Bambino, let's go. Taigi, šiandien bus pezzettino di manzo alla siciliana. Tai troškinys su istorija. Šis troškinys dar vadinamas šeimos troškiniu, kuris gaminamas sekmadieniais. Šiam patiekalui reikės jautiena. Jau metai laiko, kaip mes naudojame Jasevičienės Aubrakų ūkio jautieną, kuri per visus metus dar ne karto mus nepavedė. Taigi čia jautieno šankauliukai. Italai šį daržovių rinkinį vadina sofrito, tai yra aromatų bazė, svogūnai, morkos, salierų stiebai. Nėra troškinio be šitų daržovių Italijoje. Taip pat reikės aliejaus, sviesto, kaparėlių, pipirų, druskos, trinti pomidorai, lauro lapeliai, razinos, česnakas, cinamonas, alyvuogės, rozmarino šakelės ir sicilietiškas vynas. Pirmiausiai susipjaustom jautieną. Šis troškinys Italijoje atsirado 16 amžiuje kaip kaimo virtuvės troškinys. Žmonės ieškojo, kaip pagaminti sotų ir skanų troškinį iš nebrangios mėsos, todėl naudojo dažniausiai kietą jautieną. Na, o troškinimas puikus būdas būdavo tą mėsą suminkštinti. 17 amžiuje šis troškinys jau buvo skirstomas pagal regionus, tai Piemontas, Toskana, Sicilija ir Emilijos Romanijos. Ir visose šitose regionuose būdavo gaminamas skirtingai. Toskanoje būdavo naudojamas raudonas vynas, Piemonte baltas vynas, netgi dėdavo trumus. Sicilijoje kaparėliai ir alyvuogės, Emilijos regione būdavo troškinamas grietinėlė arba pienė. Na, o 19-20 amžiuje pezzettino di manzo troškinys tapo Italijos virtuvės kulinarinė klasika ir gaminamas sekmadieniais. Taigi, ir jūs kitą sekmadienį galite šį troškinį pasigaminti. Susipjaustykime daržoves. Itališkas sofrito. Svogūną pjaustom smulkiai. Salieros stiebus susipjaustom kubeliais. Morkas susipjaustom kubeliais. Susmulkinam česnakus. Visas daržoves pasiruošiam, einame prie krosnies. Įpilame aliejaus, įdedam sviesto. Pradedame nuo mėsos apkepinimo. Mėsos nereikia volioti miltuose. Čia ne Prancūzijos mokykla, čia Italijos virtuvė. Mėsą reikia pajusti, o ne pudruoti. Mėsą apkepiname, kol gražiai paruduos. Mėsą kepame per kelis kartus. Apskrudusią mėsytę išimam. Sudedam likusią partiją mėsos. Mėsytė parudavo. Išimame. Apkepame daržoves. Svogūnai gali būti gelsvi, gali būti rausvi. Itališkui troškiniui tinka bet kuris, išskyrus svogūnus nuo vakarykščio silkės. Daržovės apkepė, kepėme apie 7 minutes. Dabar įpilsime vyno. Vyną geriausiai naudoti Sicilijos klasika Nero d'Avola, kažkur stiklinę vyno. Ir jeigu gaminsite autentiškai, tai vyną reikia pilti į daržoves, o ne į mėsą. Šis procesas vadinasi deglazavimas. Leidžiam vynui nugaruoti, o daržovės įgaus vyno aromatą. Sudedam česnaką. Pasklido toks vyno, česnako ir daržovių aromatas. Daržovės įgavo gražią, tamsią rubino spalvą. Alkoholiu išgaravus, grąžiname mėsytę. Supilame trintus pomidorus. Sudedam alyvuoges ir sudedam kaparėlius. Kaparėlius reikia nuplauti. Sudedam razinas, dedame kelis
lauro lapelius, cinamono arbatinis šaukštelis. Dedame rozmarino kelias šakeles. Dedame druskos, pipirų. Mažiname ugnį, troškinsime ant labai lėtos ugnies, gal valandą, gal ilgiau. Praėjo 1,5 valandos. Patikrinkim, kaip čia viskas vyksta. Labai gražiai lėtai burbuliuoja viskas. Čia vienintelio dalyko, ko trūksta, tai druskos. Uždengiame ir leidžiame troškiniui pastovėti apie 15 minučių. Štai taip atrodo Sicilijos kaimas puode. Jaučiu, kad Italijos nona mane dabar pagirtų. Jeigu nežinot, kas yra nona, tai nona italų kalboje yra močiutė. Pagaminau Spezzatino di Manzo sicilišką troškinį. Paragaukime. Šis troškinys yra valgomas arba su bulvėmis, arba su makaronais, arba su polenta, ypač pietuose Italijos. Jį galima valgyti su itališka duona. Kaip čia vadinasi? Bačeta. Ne, ciabatta. Ta duonelę galima pamirkyti. Kaip čia viskas skanu. Nuostabus skonis. O mėsytė tai pasaka. Įsivaizduoju, kaip jums dabar seilės tysta. Nepavydėkit. Galit pasidaryti patys. Štai toks tas itališkas troškinys, kuris dar vadinamas italų šeimų troškiniu, kuris gaminamas sekmadieniais, kuris suburia šeimą prie stalo, kai norisi sotumo, šiltumo, o ypač mums, kaip dabar už lango žiema, kai šitaip šalta, šitas troškinys yra pasaka. Tai va tokia tai itališko troškinio Spezzatino istorija. Jeigu jums patiko, spauskite patinka. Jeigu nepatiko, vis tiek spauskite patinka, nes argi galima nemėgti siciliško maisto. O jeigu dar nesat užsiprenumeravę mūsų kanalo, būtinai tai padarykite dabar. Ir jeigu norite palikti arbatpinigių, prisijunkit prie kanalo narių ir už 99 euro centus galėsite matyti tuos video, kurių nemato jau kiti. Iki kitų skanių susitikimų. Iki!